Labas vakaras, Dovydai. Labas vakaras. Jums skambina žaidimo balsas. Taip, jau pažinau iš balsų. Kaip šaunu, kad jūs mus pažinote. Norėjom padėkoti, kad sudalyvavot kalėdinį žaidimo balso pirmos prenumeratoje. Nėra už ką. Labai yra už ką, Dovydai. Kiekvienas gameris, kuris prisideda prie mūsų, palengvina mūsų kasdienybę ir tęsia mūsų gyvavimą kiekvieną dieną. Malonu prisidėti. Šaunu, gal galime pašnekėti apie žaidimus, nes tai gal labai užsiemęs. Ne, galim pašnekėti. Labai gerai. Įdomu, ar jūs jau ilsitės, tai yra, ar jau baigėte tą prieškalėdinį maratoną, ar dar eisite ar į mokyklą, ar į darbą? Ar dar į to į mokyklą. Ai, dar vieną dieną liko. Jo. Ir kas paskui laukia? Kažką numatyti per atostogas pageiminti gal? Pageiminti, labiausiai. O kažką konkretaus gal numatė esate? Kažkokį žaidimą ir žaidimus? Vėvičio ir trys. O dar nežaidėte visai, ar jau esate biškį žaidęs? Esu bandęs tik tai, bet nelabai žaidęs. Tai dabar jau galėsite atsidėjęs nuo širdies pageiminti. Taip. Ten laiko reikia nemažai, ten ypač pradžioj, paskui jau apsiprantė lengviau biškelį. Tai laukia geros atostogos kalėdinės. Na taip. O su kuria konsolė žaisite gal, ar su asmeniniu kompiuteriu? Su Xbox One. Su Xbox One. Mhm, aišku. Esate Xbox'o fanas. Na, taip. Ar anksčiau turėjote kitą konsolę, kokią PlayStation? Turėjau ir trečią PlayStation ir antrą. O, tai kaip čia dabar nuo PlayStation ant Xbox'o peršokot? Gavau dovanų, tai teko taip. Kaip sakoma, dovanotam arkliui dantis nežiūrima. Taip. Daiktas geras, gaming teina ir jam. O būtų įdomus žinoti jūsų nuomonę, kadangi visi žinom PlayStation'ą ir Xbox'o pultelį valdymo labai skiriasi. Kuris jums patogesnis asmeniškai? Man pačiam tai Xbox. Xbox'o? Nors prieš tai turėjote PlayStation'ą ten. Taip, man kažkaip patogesnis. Tas vibratorius, kad analogas kitoj pusėje taip aukštį pakeltas, nelabai trukdo? Padeda? Ne, greit pripratau. Aha. Aš tai kažkaip esu daugiau žaidęs irgi su PlayStation'o to pulteliais ir kai pirmą kartą paėmiau rankas Xbox'o pultelį, tai kažkaip nejaukiai buvo, reikėjo savaitės. Pradžio irgi tas pats buvo, bet pripratau vis tiek. Aš irgi dabar pripratysiu, bet pradžio toksai efektas nelabai malonus. Atrodo, kad trukdo žaisti, neįna žaisti atrodo. Tai va, įdomu būtų sužinoti, ar jūs mėgstate žaisti siaubo žaidimus, ar esate žaidęs kokį? Esu, bet labai senai. Labai senai. Tai va, seka toksai klausimas, koks baisiausias, ar siaubo žaidimas, ar momentas žaidime, kur ar esate įsigandę kokį žaidimas žaidimą? Taip, vieną kartą. Ir koks tai buvo žaidimas? Outlast. Visas žaidimas siaubas, baisus yra. Nu jo, ypač naktį. Tai žaidėte naktį vieną su ausinėm dar? Taip, tamsai. O pats geriausias žaidimas. Vienas naktį yra su ausinėm. Kiekvienam rekomenduoju, kurie žaidžia bet kokį siaubą. Ir ne tik apskritai gaminti su ausinėm geriau yra. Kitas klausimas būtų, gal turite kokį žaidimą, kuris padarė didelį įspūdį, tarkim, įsijungiat, žaidėt ir kas nors, wow, ten koks kaip vaizdo efektas, ar ten kokį istorijos momentas, koks nors netikėtas, ar ten, koks aktorius pasirodo žinomas. Jei gerai panu, tai vieną misiją per mafiją du buvo labai įsimintina. Galite konkrečiau nupasakoti, ar nelabai panu? Na, tiksliai ne, nes senai žaidžiau. O ką ten maždaug daryti reikėjo? Važiuoti, vairuoti kažką, nušauti kažką? Vairuojant kažką ten nušauti, pagauti. Man tai iš mafijos atsimenu misiją tokia buvo, kai jie ten prigėrė važiavo, reikėjo ten lavoną iš bagažinės užkūti. Ai, tai manom yra. Ten tokia netikėta misija atsimenu buvo. Jokinga tokia. Sekantis klausimėlis. Šventės jau ant nosės, o jūs jau pasipašėt savo ir kambarį, ar būtą, ar namą, kažkaip kalėdom ypatingai. Lempučių gal daug naudojate? Yra papuošta daug. Kas jums labiau prie širdies, blizgučiai ar lemputės? Labiau blizgučiai. Blizgučiai. Aš tai labiau lempučių fanas esu. Prisijungi, čia kambarį šviečia pas mane. Pas mane kambarį daug led, tai jau taip šviečia visus metus. Visus metus pasiskaip kalėdus. Taip. Gal kažką turite konkretų norą, kad iš kalėdų senelio kažką gauti? Na, kad ne. Beveik viską turiu. Ko trūksa man, tai tik klaviatūros.
O kokią turite įrangą žaidimą, kad jau beveik viską turite? Rival SteelSeries pelė. Aha. SteelSeries Elite Prism ausinės. Ir pelės padas SteelSeries. A, tai viskas ant SteelSeries. Tai klaviatūra irgi SteelSeries, ko norėtume turbūt. Na taip, nusižiūrėsiu. O kokia mechaninė? Taip, 6 galvotą. O, tai gera. Super, tikėkime, kad jūsų noras įsipildys ir kalėdų senelis klausys dabar mūsų pokalbio. O ar gal turite kokią kasmetinę kalėdinę kaip tradiciją geimerišką, turiu meninės. Pavyzdžiui, mano tokia tradicija ne kaip geimerio, bet apskritai mėgstu kiekvienais metais pažiūrėti visiems įgrisus filmus kiekvienas namuose, kietas ir rašutėlis, man kažkaip kalėdos atsijuoja filmais, man būtinai reikia pažiūrėti. Na, jeigu per televizorių nerodo, tai aš pas pasižiūriu internetą. Kurnes. Bet tų filmų man ir kalėdos, ne kalėdos, galim sakyti. Aš jau... Jau nuo lapkričio mėnesį užėjau vieną kietą raštėlį, paskui gruodį antrą pažėjau, taip skatindamas kalėdinę nuotaiką. O gal yra kokių, nežinot, geimeriškų tradicijų ten, ar kažkoks žaidimas, kur ten geimeriai žaidžia kiekvienais metais, bent jau man neteko išgirdėti, ar kažkoks specialus kalėdinis žaidimas, kuris patrauktų dėmesį, neteko tokių? Ne, nesukirtėjęs. Reikėtų kažką sugalvoti, kad būtų geimeriai kiekvienas kalėdas darytų tą patį. Kad paskatinti kalėdinę dvasę. Reiks pamastyti, kad mes gal ką nors galvosim. Tai va, ačiū dar kartą Dovydai, kad mus parėmėte, kad dalyvaujate paramos prenumeratai. Galbūt burtų fėja nusišypsos jums ir kažkokią davanėlį klius negali žinoti. Norime palinkėti jums gražių ateinančių švenčių, kad jis pilytų jūsų prašymas kalėdų senelių, kad jis jūs išgirstų ir atneštų tą klaviatūrą, kad būtumėt pilnai aprūpintas geimeriškai. Malonu buvo su jumis pašnekėti. Ir gal jūs turite ką palinkėti Lietuvos geimeriams dar? Palinkėti. Tai gerų naujų kitų metų, kad gautume, kad gautų viską, ko nori. Aišku, su geiminimu susiję. Teisingas pasakymas. Ir visiems Lietuvos youtuberiam, twitcheriam gerų rezultatų. Labai šaunus palinkėjimas. Dar kartą ačiū jums, Dovydai, klausykitės mūsų pokalbį YouTube'e, šį vakarą kelsime, parašykit kokį komentarą, mums patinka susirašinėti su žiūrovas, kai turim laiko, ir susirašysim komentaruose tada. Ačiū dar kartą. Ne, mėlai. Visą geriausią. Visą geriausią. Iki. Iki.